trikampių sprendimas, trikampių ploto, sinusų ir kosinusų teoremų taikymas, sprendžiant trikampių uždavinius. Sveiki visi. Kai manęs paklausė, kodėl aš vaistau laiką pramogoms, išdidžiai atsakau, kad virtuali realybė yra man tarsi matematikos pamoka, kurioje mokausi trianguliacijos paslapčių. Negirdėjote apie tokią? Tai kviečiu susipažinti. Trianguliacija – tai trigonometrijoje ir geometrijoje taikomas procesas, kurio nustatoma tam tikro trečiojo taško vieta, suformuojant trikampius iš kitų tiksliai žinomų dviejų taškų. Trianguliacija aktuali tokioms sritims kaip geodezija, topografija, archeologija, GPS sistemos ir navigacija. Nuo jos priklauso sklandus mobiliojo ryšio bokštų darbas. Trianguliacija reikalinga kuriant 3D žemėlapius ir vizualizacijas, taip pat smagiasias 3D vaizdo technologijas. Tad ir šiuo atveju virtualios realybės akiniams. Tačiau pradėkime viską nuo pradžių. Pirmiausia, išanalizuosime keletą uždavinių, taikysime sinusų ir kosinusų teoremas. Nustatysime trikampio, kurio kraštinių ilgiai yra lygus 10, 11 ir 15 rūšį. Tai yra ar smailusis, statusis ar bukasis. Ieškosime didžiausio kampo kosinuso reikšmės, nes didžiausias kampas yra prieš ilgiausią kraštinę. Taigi AC yra ilgiausia kraštinė, o prieš ilgiausią kraštinę AC yra didžiausias kampas B. Todėl kosinusų teoremą taikysim kraštiniai AC. 15 kvadratų yra lygu 10 kvadratų plus 11 kvadratų minus 2 kart 10 kart 11 ir kart kosinusas kampo B. Tuomet 225 yra lygu 100 plus 121 minus 220 kart kosinusas kampo B. Iš šios lygybės išreikšime kosinusą kampo B. Keliu į kairę pusę 220 kart kosinusas kampo B yra lygu 100 plus 121 minus 225. Tuomet gauname, jog 220 kart kosinusas kampo B yra lygu minus 4. Abi lygybės pusės dalyjame iš 220 ir gauname, jog kosinusas kampo B yra lygu minus 4, padalinta iš 220, galime suprastinti, gauname minus 1, padalinta iš 55. Gavome, jog kosinusas kampo B yra neigiamas. Vadinasi, trikampis ABC yra bukasis. Kartais noris pasportuoti, o kartais pasikarstyti. Iš tiesų kažkam reikėjo atlikti labai daug tikslių skaičiavimų, kad šitos karstynės būtų ne tik įdomios, bet ir saugios. Kartais įsijautus ir pamiršus aukščio baimę, norisi tiesiog įsiropšti, kad ir į kokią pušies viršūnę. Bet ar kada pagalvojat, kiek reikėtų iš tiesų ropštis? Paskaičiuokime. Pavyzdžiui, pušis stovi ant šlaito, kurio pokylio kampas lygus 20 laipsnių. Taškas A yra pušies apačioje prie pat žemės, o taškas B nutolęs nuo taško A 20 metrų. Kampo CBA dydis lygus 30 laipsnių. Apskaičiuokite pušies aukštį. Atsakymą pateikite 0,1 metrų tikslumu. Papildykime brėžinį. Pirmiausia, prateskime CA, o po to brėžkime BE lygiai grečią MK. Tuomet galėsime apskaičiuoti kampo ABE dydį. Taigi, kampas ABE yra lygus kampui M ir tai yra lygu 20 laipsnių. Šie kampai yra atitinkamieji, o atitinkamieji kampai yra lygus, nes BE lygiai greti MK. Ieškome kampo CBE dydžio.
kampas CBE yra lygus prie 20 laipsnių, pridėti 30 laipsnių ir tai yra lygu 50 laipsnių. Ir belieka apskaičiuoti kampo C dydį. Tuomet kampas C yra lygus 180 laipsnių, minus 90 laipsnių, minus 50 laipsnių ir tai yra lygu 40 laipsnių, nes trikampio vidaus kampų suma yra lygi 180 laipsnių. O dabar belieka trikampiui CAB taikyti sinusų teoremą. Pabandykite. Atsakymą turėjote gauti apytiksliai 15 sveikų ir 6 dešimtosios metro. Ką tik nusileidome nuo pačios smagiausios Liepkalnio raudonosios trasos. Kad žiemos pramogos teiktų ne tik malonumą, bet ir lavintų matematinės žinias, turiu jums užduotį. Paskaičiuokite, kokiu kampu matosi kalno viršūnė nuo lyno tvirtinimo taško kalno apačioje. Pabandykime kartu atrasti būdą, kaip tai apskaičiuoti. Ant kalvos stovi 25 metrų aukščio bokštas. Nuo jo viršūnės nutiestas 100 metrų ilgio lininis kelias. Iš taško, kuriame įtvirtintas lynas, bokšto viršūnė matoma 45 laipsnių kampu. Kokiu kampu, vieno laipsnio tikslumu, iš lyno įtvirtinimo taško matoma kalvos viršūnė. Surasti kampo EBC dydį galima įvairiai. Taikant sinusų ir kosinusų teoremas trikampiui AEB arba taikant trigonometrinius sąryšius statiesiems trikampiams ACB ir ECB. Pabandykite išspręsti šį uždavinį. Atsakymą turėjote gauti apytiksliai 33 laipsnius. STEREO – tai NASA įvykdyta Saulės tyrinėjimų kosminė misija. Jos metu skirtingomis orbitomis buvo paleisti du beveik identiški palydovai. Naudojant tikslius skaičiavimus, taikant trianguliacijos metodus, buvo užfiksuoti įspūdingi 3D Saulės vaizdai ir atlikti įvairūs Saulės moksliniai tyrimai. Dabar užduotis skirta jums. Pateiksiu 4 uždavinius. Kai baigsite spręsti pirmą uždavinį, drauge pasitikrinsime, ar pasirinkote tinkamą sprendimo būdą ir gavote teisingą atsakymą. Pasiruošę? Metalinį 2 metrų ilgio strypą sulenkė tiksliai per vidurį taip, kad tarp strypo dalių susidarė 120 laipsnių dydžio kampas. Koks atstumas tarp sulenkto strypo galų? Atsakymą pateikite centimetrų tikslumu. Pasižiūrėkime, koks teisingas atsakymas. O dabar pasitikrinkime drauge, ar visus sprendimo žingsnius atlikote teisingai. Kadangi strypas perlenktas per pusę, tai AB yra lygu BC ir tai yra lygu vienam. AB yra lygu BC ir tai yra lygu vienam. O dabar trikampiui ABC taikysime kosinusų teoremą. AC kvadratu yra lygu AB kvadratu plus BC kvadratu minus 2 kart AB kart BC ir kart kosinusas kampo B. Įstatome žinomus dydžius. AC kvadratu yra lygu 1 kvadratu plus 1 kvadratu minus 2 kart 1 kart 1 kart kosinusas 120 laipsnių, o tai yra minus 1 antroji. Apskaičiuojame. AC kvadratu yra lygu 1 plus 1 plus 1 ir tuomet AC yra lygu kvadratinė šaknis iš 3. O dabar suapvalinkime apytiksliai 1,732 metro. Kadangi mums reikėjo atsakymą pateikti centimetrų tikslumu, gauname apytiksliai 173 centimetrus. Toks ir yra šio uždavinio atsakymas. Trikampyje ABC kraštinė BC lygi 2 kvadratiniam šaknim iš 6,
o kampo B dydis lygus 30 laipsnių, kampo C dydis 45 laipsniam. Apskaičiuokite kampo B pusiaukampinės ilgį. Pasižiūrėkime, koks teisingas atsakymas. O dabar pasitikrinkime drauge, ar visus sprendimo žingsnius atlikote teisingai. Pradėkime. Taigi, kampo CBM dydis yra lygus 15 laipsnių, nes pusiaukampinė BM dalyja kampą į dvi lygias dalis. Tuomet apskaičiuokime kampo CMB dydį. Tai yra lygu 180 laipsnių minus žinomas kampas 45 laipsniai ir minus 15 laipsnių. Gauname 120 laipsnių. O dabar trikampiui CMB taikykime sinusų teoremą. BM padalinta iš sinuso kampo C yra lygu CB padalinta iš sinuso kampo CMB. Įstatykime žinomus dydžius. BM mūsų ieškomas dydis, todėl tik perrašome sinusas 45 laipsnių. Tai yra lygu 2 kvadratinės šaknis iš 6 padalinta iš sinuso 120 laipsnių. Išreiškėme BM. BM yra lygu, skaitiklyje būtų sinus 45 laipsnių kart 2 kvadratinės šaknis iš 6, o vardiklyje sinusas 120 laipsnių. Ir dabar įstatome sinusų reikšmes. Kvadratinės šaknis iš 2 padalinta iš 2 kart 2 kvadratinės šaknis iš 6 ir padalinta iš kvadratinė šaknis iš 3 padalinta iš 2. Apskaičiavę gauname, kad tai yra 4 centimetrai. Toks ir yra teisingas atsakymas. Lygiašonės trapecijos ABCD, kraštinių AB ir BC ilgiai atitinkamai lygus 9 cm ir 15 cm, o kampas tarp šių kraštinių lygus 120 laipsnių. Apskaičiuokite šios trapecijos įstrižainės AC ir kraštinės AD ilgius. Pasižiūrėkime, koks teisingas atsakymas. O dabar pasitikrinkime drauge, ar visus sprendimo žingsnius atlikote teisingai. Taikysime trikampiui ABC kosinusų teoremą. Taigi, AC kvadratu ir statysime vietoj AB įstatome 9, vietoj BC įstatome 15, minus 2 kart 9 kart 15 ir kart kosinusas 120 laipsnių. Tai yra minus 1 antroji. Apskaičiuojame, AC kvadratu yra lygu 81 plus 225 plus 135. Gauname, jog AC kvadratu yra 441, o ištraukę kvadratinę šaknį gauname 21. Dabar trikampiui BAD taikysime kosinusų teoremą, bet pirmiausia apskaičiuokime kampo A dydį. Kadangi BC lygiagretu AD, nes trapecijos pagrindai yra lygiagretus, tai pasinaudoja tuo, kad vidaus vienašalių kampų suma yra lygi 180 laipsnių, gauname, kad kampas A yra lygu 180 laipsnių minus 120 laipsnių yra lygu 60 laipsnių. Tuomet kraštinės AD ilgi pasižymėkime X-u. Ir tuomet jau galime taikyti kosinusų teoremą. BD kvadratu 21 kvadratu yra lygu 9 kvadratu plus x kvadratu minus 2 kart 9x kart kosinusas 60 laipsnių. Apskaičiuojame 441 yra lygu 81 plus x kvadratu ir minus 9x. Gauname kvadratinę lygtį x kvadratu minus 9x
ir minus 360. Ši lygtis turi du sprendinius. X pirmasis yra lygu minus 15, o X antrasis yra lygu 24. Taigi gavome, jog AD kraštinės ilgis yra lygus 24 cm, o prieš tai buvome gavę, kad AC įstrižainės ilgis yra lygus 21 cm. Toks ir yra šio uždavinio atsakymas. Stačiakampio gretasienio pagrindo briaunų ilgiai yra lygus 3 ir 4, o jo aukštis lygus 3. Apskaičiuokite dydį kampo, kurį sudaro stačiakampio gretasienio šoninių sienų, turinčių bendrą briauną įstrižainės. Atsakymą pateikite vieno laipsnio tikslumu. Pasižiūrėkime, koks teisingas atsakymas. O dabar pasitikrinkime drauge, ar visus sprendimo žingsnius atlikote teisingai. Nagrinėkime stačiakampio gretasienio priekinę sieną ir šoninę sieną. Jos turi bendrą briauną BB1 ir šių sienų įstrižainės yra BA1 ir BC1. Šių įstrižainių ilgis galime apskaičiuoti pasinaudoję Pitagoro teoremą. Taigi BA1 ilgį mes gauname lygų 5, o BC1 ilgį mes gauname pasinaudoja taip pat Pitagoro teorema, gauname 3 kvadratinės šaknis iš 2. Sujungę taškus A1, C1, mes gauname trikampį A1, BC1. A1, C1 yra lygų A1, B. Kodėl taip yra? Nes priekinė siena A1, B1, B yra lygi viršutiniam pagrindui A1, B1, C1, D1. Reiškia, ir jų įstrižainės yra lygios. Kad apskaičiuotume kampą tarp įstrižainių, trikampiui A1, BC1 taikysime kosinusų teoremą. Taigi, ją matote užrašytą lentoje, įstatau žinomus dydžius. 5 kvadratu yra lygu 5 kvadratu plus 3 kvadratinės šaknis, taip pat pakeltos kvadratu, minus 2 kart 5 kart 3 kvadratinės šaknis iš 2 ir kart kosinusas kampo A1, BC1. O dabar mums reikia iš šios lygybės išsireikšti kosinusą kampo A1, BC1. Gauname, kad 30 kvadratinių šaknų iš 2 kart kosinusas kampo A1, BC1 yra lygu. Ir tuomet gaunam, kad tai yra lygu 18, išreiškiame padalyje abi pusės iš 30 kvadratinių šaknų iš 2 kosinusą kampo ir gauname, jo kosinusas kampo A1, BC1 yra lygu 18 padalinta iš 30 kvadratinių šaknų iš 2, suapvaliname iki 1000. O tuomet apskaičiuojame, jog kampas A1, BC1 apytiksliai yra lygus 65 laipsniam. Toks ir yra šio uždavinio atsakymas. Ačiū, kad kartu sprendėte uždavinius. Iki pasimatymo kitose pamokose.